Что? Еще последнее от нас. Еще не видели такого масштаба вот таких губных гармонь. Так что вы вот спасибо, что показали. Taip, plojimai estam ir jeigu norim jų didesnę koncertą pamatyti, tai nepatingėkim šiandien Zarasos 17.00 Zarasų kultūros rūmos. Labai gražus būrelis. A, dar noriu tiesą priminti iš vis dar, da, Rozu, priminti, kad tai yra 23. Tarptautinės Sielos muzikantų festivalis ir katru finansuoja Lietuvos Respublikos kultūros rėmimo fondas ir Zarasų rajono savivaldybė. Va. Komandos, tai šita Smalvų kapelės viršininkė, vadovė Danutė Stundžienė. Jau iškart paplokim, tai kaip anis upų gras. O dar, kol reikiojas, pasišnekam apie vyrų grožį. Nu čia ir Petras sakė, kad nėra dainų vyram, nėra, va čia matėt, vien tik tai vyrai irgi scenai. Tai man prisiminė Juozą Erlicką kažkodų, tai anas irgi susijęsgi su Zarasais, buvo jiegi babelna iš Zarasų. Tai kai kažkoks tai buvo jam jubilėjus ir jį klausė žurnalistą, nu kalbina interviu jamą ir pabaigoj visadugi būna klausimas toksai, nu kokia didžiausia svajonė. Jonas kaip erlistiškai ir atsakė, labai norėč būt gėjum, a tai kal, o kaip tada būt man vyrai visi gražus, a dabar sarmata žiūrėti. Tai va, tai ačiū Dievui, kad šitų scenų darbų papuošė ir mergiočių. A jau įsirikiavot visiems liuikas ir...
žinoti, biškai. Pabandysim, aišku. Prie to pačio. Thank you.
visom mamom skiriam. Thank you.
metas, bet jau ne pirmuros šitam festivalį. Rimtas, šviesus žmogus Edmundas Kondratas, architektas, ir kai turi česą nuo paišymą tų visokių pastatų, groja. Šiaip manas palyginus, kiek aš ataminu, pradėjo groti ne taip seniai. Nu, gal pats pasilekęs, kaip čia jam taip susgundė, patraukė prie muzikas. Jau festivalį šitam jau kiek? Kelinturos? Nu, arba atmintis prasta, arba iš tikrųjų daug jau buvo. Dabar prisės, dabar pasišnekėsime. Tai, man atrodo, vis tiek tu pats apie savo daugiau žinai, negu aš. Tu manai? Nu, aš mysliu. Duodu liuiko dabar šito. Paprastai kiti daugiau žino apie tą žmogų, negu jis pats, bet, nu, tai, nu, ko, tai pradėjau mokytis grot prieš kokius, nu, 10 metų tik tai, va, dar. Jubiliejus, jaunas dar, žinai. Nors visą gyvenimą norėjau su armonika groti, taip neišėjo, va, žinai, va, nu. Žmona nelaidė? Dar ir žmonos nebuvo. Tai va, nu tai, ką čia daug pasakot, žinai, va, du senukai pagrosim, žinai, va. Pala, tai tu dviejos turėjai būti? Du, va, šitas ar senuks ir mums abiems ir vienodai metų. Ar jums sudėjus krūvoj vienodai, ar pavieniui vienodai? Pavieniui vienodai. Prieš kariniai dar mes. Mat, Edmundas labai kuklus, nu tak, žmogų šviesus, ar gali vadinti savo senuku. Man, kai buvo 15 metų, man 30 ir atrodo seniai. Dabar man biški daugiau, kaip tu jaunai atrodo, žinok. Arba popieriai padirbti, kad pensijų anksčiau gauti, nu arba šiaip. Tai grojam. Nu, grojam. Nu, dabar čia po tokių šaunių kapelų čia sunku kažką grot. Norėčiau, kad biski pasvajotumėt, gal tai pramiau, ką nors, pavasaris, va, miškai, gražiai žydi, gėlės. Gerai, žodžiu, panašu, kad un svajingumą patraukė Edmundu.
liurliška, jau taip net mačiau matrėlas, net ašarą šluostyt pradėjo. Labai suskaupis tu groji dabar. Maškūnas linksmesnė. Linksmesnė nori. Nu, čia Stasiuk apgrojo, o čia gal Marceliučių ir žinai, tai Marceliutė į tą, žinai. Aš pradėjo šokt, žinok. Na, čia šokt, žmonės. Edmundui dėkui. Jau pradėjo žmonės mystė, jau pradėjo šokti, bet taip atsikėlė nuvėjo matyti košės valgyti. Taip, ne taip jau svarbu, bet mes stipriau paplokim Edmundui tiek iš Kauno važiavo žmogus. Tai dabar visi šitą kolektyvų žinot, rimtas kolektyvas su labai nerimtu pavadinimu. Širvi ir vyrai iš Zarasų. Vadovauja irgi rimtas berniokas Gintaras Andrijauskas. A tai jau ploja tarda, ne? Va ir kaip panis Graicas Liuikas susistatė. Nežinau, kiek jūs 2 valandas grosta dabar? Ne, mes neilgai. Ne, jūs vienas. Matant, mes turim da čia mes 6 scenai, mes turim 7 muzikontų, Anas Kars operatorius. Bet šiandien norėtų groti negali. Už tai matau jau jauniklį turint su blizgunčiais akuliorijais. Jeigu pastebėjai, Juntanai, šiandien visi vyrai su tamsiais akulioriais, va. Mes labai rimti šiandien. Va, taip. Ir Zarasos mafija taja. Dirba operatorius. Mes tik užsėdėjom scenas, pakainė Anas. Šenai tenai. Gali iki vakarą dasvaryti. Matas iškart, žmogelis nenuspenės per gyvenimu. Košės daugiau. Nepadės košė, tai bėgiojant, tai žinok. A galima? Taigi, visų pirma, polka nereikia, atsiprašau, taip pasakiau, polka nereikia teisingai. Dėkui labai. A dabar, nu vis tiek, kad ir renginio pabaigoj beveik, vis tiek reikia sugiedoti Zarasų himnų.
Ir Danija, kiek jų. Jo. Amerika. Ar žinot, kiek Afrika yra? Tai, ar Afrika nėra? Yra, yra. Aš vat galiu pagyvent. Labai, dabar mūsų programas, na, kaip pabaigėlas tokios programėlas, gitarpalkė pradeda Jurgis. Ačiū labai. A dabar dar vienas toksai įvykis didelis. Mes matėm mūsų šventėj lietuviškas armonikas treilės Potaburskas. Matėm jau estiškas, bet dar niekada nematėm tikros latviškas nacionalinės armonikas, jėvinės. Tai va, čia yra ta proga pamatyti, bet irgi iš karto sakau, čia mes parodysim tik tai biškelį programas, ne visų dar. Visus, visą kitą kviečiam pamatyti vakarį. Kalna muzikantė iš Rygos, tarp kitką. Thank you.
покрині п'яве пасазара, калі ў стаса стас пацня, ты хочі скатаць Мар'яна, пасэн Іванна, мудэць кнеска, пыш мазгая свайна, Мар'яна, пасэн Іванна, мудэць кнеска, пыш мазгая свайна, ак Моніка, ак Моніка, кадута гуйту, Мар'єта пад капутнім, п'яве пасазара, sakė Gintaras, kad čia Latvijai, kad yra Hagensa Kalna muzikontai ir vadas labai lietuviškų pavardį, tai yra Ilmaras Pumpuras. Pumpurs. Taip, taip. Pavasariška tai pavardė, tokia, nu, kak Viesna, tokia familija vaša tokia. O čia krasio, aha, taip, taip. Gerai, grokit toliau. Dar vienas. O, dar vienas, gerai. Thank you.
Labai ačiū, gerbiami Latviam. Norėdami ilgiau paklausyti, atvarą atšindė 17.00 Zarasų kultūros rūmos. Ačiū, iki pasimatymo. Nu ir vis tiek un pabaigas, da niekur nesikelkit, da nesibaigė. Jeigu galvas perkaitat, alaus užsipilkit, plaukai garbanojas gerai tada ir nekaršta. Tai